Patinka mūsų podcastai? Norite, kad jų būtų daugiau? Nuo šiol jūs galite tai padaryti remdami mūsų Patreon'e, kurio nuorodą rasite pačioje. Tuoj, dabar su kava pradėsim. Pradėsim, tai galim pradėti. Pradėkit, Alfredai, be didelių preliudijų kažkokio. Man labai arti būt. Ne. Spjaudyt galiu rimtai? Jo, čia geras, čia geri mikrofonai, žinau, čia. Aš matau. Čia audiotechnika. Audiotechnika, jo. Savo kainą laiko. Justai, sveikas, 100 metų nesimatėm, ką veikia paskutiniu metu, matau daug keliauja. Sveikas, bičiuli, keliauju, atkeliavau pas tave. 100 metų, iš tikrųjų. Nesimatėm ir gal kažkas ir nežino, bet kiek mes metų pažįstame šiaip. Kokius... 2007 metais mes susipažinom. Tai dabar pažiūrėkim ar ne anksčiau, nes aš atsimenu, buvo kažkoks Siemens. Pirmas kartas, kai aš tave atsimenu, gal sparingose vendetoj, gal pirmas kartas buvo. Aš atsimenu puikiai tą. Pala, aš pasakysiu savo versiją, tu pasakysi savo versiją. Tada Siemens arenoje buvo renginys, ten vienas iš tų. Ir žiūriu, kažkoks bičas vaikšto, nu, žiauriai stambus, žiauriai didelis, žinai, ir su tokia striukė kailinė. Tuk aplinkui vaikštų, nu, tai visai keista, nes, nu, ne, iš veido neatrodo storas, bet iš kūno žiauriai storas. Vaikšto prieina, atpistą atidaro jis tą savo striukytę, ir kodėl jis storas, nes ten prikimšta visokių muaitai šortų. Ir MMA irgi. Ir MMA marškinėlių ir panašiai. Tai va čia buvo mano pirmoji pažintis su Alfredu. Čia antroji, gerai, aš matai, daug metų praėjau. Atsimeni 100 metų atgal, Valetudo, prieš tai, kai tai buvo klubas, tai buvo susirašinėjimo formas, buvo toks dalykas, kaip formai, atsimeni, tos lentos taip. Visokios. Ir aš pamenu, nepamenu nikneimą, bet pamenu turašiai postą. Ir tavo postas skambėjo taip. Mane sumušė mieste, norėčiau išmokti apsiginti. Ne. Buvo taip. Po pertraukos grįžau į Status Unified sporto klubą, o jame nebėra Pankratijono treniruočių dėl to, kad Valdaicivas treneris kažkaip tai dingo kažkur. Šia atostoriu. Šia palisėti. Norėčiau sportuoti kažkur mišrų sporto, tenai tik tais kickboksas liko. Ir tada tau kažkas parašė, kad ne, taigi Status Unified dirba ir trušai, ne. Nebėra Pankratijono treniruočių. Ir tada aš tau pasiūliau ateit pas mus, pasisparinguot. Tai va, kaip... Visiškas old school'as, klausai. Kaip šita, kaip grinai sparing. Ir tai buvo, man atrodo, 2007 ar 2006 metai. Kažkai vieno iš tų datų. Ir aš pamenu, prasileidė dešinę ranką nuo kažko. Ir nebegrįžau. Ir negrįžai iš karto. Bet aš pamenu puikiai, kaip tu paėmėjai svorį. Nesimenu, tai buvo hantelis, ar tai buvo šiaip svoris laisvas. Ir tu pridėjai prie nosies, ne tau... Tu jau tada grojai, teisingai, ir to buvo grojimas kažkoks, ar to buvo komentavimas BTV, kažką tau reikėjo kažką gerai atrodyti, nors komentuojant gerai atrodyti nereikia, kaip žinai. Prieš kolegą nebėt. Taip. O dviesio komentuodavo tada? Jo, su Jonu Radzevičiam. Labai įdomi istorija, iš tikrųjų. Vytaro brolis, taip? Kuris buvo pas tave svečios, ar ne? Vytaras buvo, taip. Tai jo, istorija įdomi, aš atsimenu, dabar... Kažkokia ten toj All Stars, kur buvo ten ta kavinė, restoranas Marčiulionė. Ar Forum Palace, nesvarbu. Tai vyko kažkokia ten sporto quizas ar dar kažkas ir Jonas Radzevičius vedė. Ir aš tuo metu, man buvo gal 15, aš domėjausi amerikietiškom imtynėm. Man buvo įdomu. Pro wrestlingu, kaip taip. Pro wrestlingu, jo. Ir aš priejau prie jo ir sakau, aš manau, kad galėčiau jums padėti. Galėčiau pagelbėti, nes, nu kaip, Jonas, jisai labai iškalbingas žmogus, bet ten trūko galbūt kontekstinės tokios informacijos jam apie amerikietiškas imtynes, apie pro wrestlingą, ir aš tuo metu domėjausi, sakau, aš galėčiau padėti. Ir jis būdamas visiškai, nu, gerėtis, jisai sako, jo, ateik, sako, į Baltijos televiziją pasibandys. Long story short, atėjau, sako man programų direktorius, sako, tai kas čia toks? Tipo, sakau, kas tu toks? O aš Justas. Sako, tai kuo tu susijęs su tuo sportu? Ir galų galę, nu, tai pasakė, kad aš negaliu komentuoti, nes aš neturiu jokių credentials, ar ne, kurias galėčiau pasakyti. Tada išvažiavau į Didžiąją Britaniją,
Nežinau, kaip tai veikia, tu geriau pasakysi, bet yra kažkokį, gavau pro wrestling catches, catch wrestling diržą ar kažkokią sistemą jie ten turėjo, žinai. Mm. Ko gero, tik tais komerciją sukurti, žinai, kažkokią. Turbūt, kad taip. O kokia mieste buvai? Kent yra toks kaip, man atrodo, ne tai kaip miestas, bet kaip regionas. Mm. Bet, žodžiu, tai jie ten turėjo asociaciją, davė man diplomą, aš su to diplomu grįžau, programų direktorių idėjo ant stalo ir tada mes su Jonu komentavom amerikietiškas imtynės kartu. Kiek metų buvo tada? Tu 15 kokį. Okei, okay, tai 15 metų. Dar toks balsas buvo ne visai subrendęs. Okay. Ir kaip atrodė tas komentavimas dviese tuo metu? Tu pamenėjau kažką tai su pijų? Jo, jis įdomus. Buvo įrašas visą laiką būdama. Buvo dalis teksto, kurį reikėdavo skaityti. Nes būdavo tiesiog dialogas tarp kovotojų, na, tarp aktorių, whatever, kaip pavadinsi. Ir jie tarpus reikėdavo išversti tai, ką jie sako. Mm. Tai ką, o tada jau tas toksai freestyle komentavimas būdavo jau, kai ten veiksmus kažkokius sakyti ar dar kažką. Mm. Bet buvo labai sudėtinga, nes iš Lietuvių kalbos komisijos gaudavomės visokius ten piktus laiškus, kad negalima pavadinimų veiksmų sakyti angliškai. Dar tai būdavo. Jo, tai ten buvo vienas toksai veiksmas, aš atsimenu Star Shooting Press, kur taip šoka nuo trečios virvės ir mes kažkaip turėjom versti spaudžiamos žvaigždės kritimas. Okay. Tai va, tai tas komentavimas taip ir atrodo ir mes su Jonu kažkaip labai susibičiavome. Bet skirtėdavo su rolėmis, kas daro play by play. Žinok, mes nesupratom, kas yra play by play, kas yra color commentary, žinai, tai galbūt Jonas jisai daugiau būdavo tas vis tiek vedantysis, nes žmogus turi tokią patirtį ir jis ten... Ir balsą. Sveiki, Baltijos televizijos žiūrovai, susirinkė į amerikietiškas imtynės, sporto ir kovinio sporto gerbėjai, va taip, kalbėjo, kovinio sporto, kas yra jokinga, ar ne. O aš tiesiog daugiau gal apie to, tai aš daugiau gal būdavau tas iš sporto pusės, gal color, nežinau, kaip pavadins. Nors, jo, jo. Tai klausyk, tau teko net pabuoti ten 15 metų pro-wrestlingo bootcamp'e, tai vadinam. Taip, būtent. Tai... Ką pamini apie tas, kas, kaip tas treniruotės atrodė, ką jis prieš darydavot? Pamenu taip, kad aš atvažiavau su atprintintu žemėlapiu, nu tuo metu nebuvo ten Google Maps, panašiai. Atvažiuoju, aš ten sumokėjęs viską per PayPalą, ateinu į tą nurodytą adresą ir žiūriu, kad ten bažnyčia. Ir aš nuoširdžiai pagalvojau, kad mane apgavo. Aš jau toks, žinai, jau truputį apsiašarojęs, jau galvoju, kad čia kas man bus, žinai, nu, tėvai mane išlydėjo ir aš vienas esu, pirmą kartą vienas užsienyje ir žiūriu bažnyčią, nu tikrai bažnyčioje nevyks pro wrestlingo treniruotis. Na, bet aš kažkaip įėjau per tas duris, nieko nėra, užlipu į antrą aukštą ir girdžiu, bum, bum. Ir jau jie ten follows treniruojasi, žinai, kritimus. Mm. Tai jau ir bažnyčios ten antrame aukšte buvo wrestlingo ringas, buvo tatamiai. Ir tos treniruotės, dabar, jeigu neklystu, pats bootcampas buvo gal 14 dienų. Mm. Pirmos 3 dienos buvo mokėt krist. Taip kepinis atsibaladojau, nes tų kritimų buvo įvairių, žinai, ne tik, kur yra paprastas nusileidimas ploti rankomis, padaryti kažkokį flipą, peršokti, žinai, tai ten tokio fizinio pasiruošimo reikėjo, ten buvo suvažiavę visokio plauko žmonių, ir stambesnių, ir merginų, nebuvo labai paprasta, sakyčiau. Šiaip nes Anglijos ta pro-wrestlingo scena, jinai didelė ganėtinai, didelis jinai dalykas. Kitokia. Ir iš esmės jinai kitokia, turbūt, amerikietiškos, nes vis tiek, turbūt, catch-as-can wrestlingas turėjo kažkokios įtakos taip, labiau. Būtent, tai aš ten atvažiavau ir visi, nu, ten kalbame su treneriu ir jisai sako, ir mes ten kartu gyvenom, žinai, ir kalbamės ir klausė, kas tavo mėgstamiausias kovotojas, žinai. Aš kažkaip du išvardinau ir iki šiol aš vardinčiau jos. Sakau, Shawn Michaels ir John Cena. Mm. Žinai, ir visi taip, tuo metu John Cena buvo the most hated, žinai, nes jisai buvo totali komercija. Mm. Ir jisai žiūri į mane, žinai, visi tokiu piktu žvilgsniu, o pas juos ten buvo Japonijos visokie ten pro-wrestlingo, žinai, atstovai. Ten jie darydavo tos čiopus iš visų jėgų. Tai prasme, buvo tokių elementų, kuriuos būtų galima pritaikyti, ten, žinai, mes ar barus, pavyzdžiui, mokindavomės. Ne, nu tai yra... Klasika, kaip vis tiek iš kečo atsirado tas pro-wrestlingas, ten tie baziniai veiksmai, kas liečia būtent britiškąją versiją, iš britiškosios versijos iš tiesų atsirado ir japoniškoje versijoje istorija tokia, kad taip. Britai nukeliavo į Japoniją, ten Karlas Gočas ir Billy Robinsonas ir jie sukūrė tą japonišką pro-wrestlingą, daugiau mažiau kaip jis atrodo šiandienai.
Tai o fizinis pasiruošimas, grinai, be kritimų, kas liečia, nu, kažkokio, nežinau, pratimų darymą. Koks tas fizinis pasiruošimas 15 metų, žinai, darai atsispaudimus kažkokius, tai per 14 dienų tu nieko nepabildysi. O kiti žmonės? Nes aš girdėdavau apie tai, kad, nu, ten maždaug darai tų pritupimo tol, kol kojas nekrenta, darai ten, ar nebuvo to kažko panašaus. Vis tiek daugiausia buvo jaunimo, žinai, buvo tokių, buvo ir aišku, kam ten virš 20, virš 30, bet daugiausia buvo tokių 17-18 metų. Ir vienas vaikinas, man buvo tuo metu 15 ar 16, jam buvo 15 arba 14, buvo metais už mane jaunesnis arba dviem, ir buvo ten tada po tų 14 dienų buvo demo match. Žinai, kurį mes filmavom ir panašiai, ir aš ten gavom video, tą DVD diską, į kurį įrašyta tas mačas, ir aš atsivežiau tėvams, parodžiau, ir mano tėtis, kaip kulturizmo atstovas, jis sako, oi, šitas tikrai nieko nepasieks, nes jisai buvo labai kūdas ir žemas tas vaikinas 14-15 metų. Fast forward, gal kokius 10 metų, jis WWE. Žinai, kas to? Toksai Mark Andrews. Tai jisai ten pirmin tampėsi tarptų mažesnių lygų ir WWE, bet ten, žinai, jį po sparnų paėmė Triple H. Jisai jau ten, man atrodo, gal net tag team čempionas yra buvęs. Tai, žinai, okay. Va, toks va, kažką pagimdo, žinai, ir va, man vienas tokia paralelė, aš va, stengiuosi bet kurioje gyvenimo situacijoje kažkokią pamoką pasimti, kuri būtų pritaikoma, na, ne tik tam kontekstui, bet ir apskritai. Tai, na, buvimas ir nepasidavimas ir tiesiog darimas, jisai atneša tų vaisių. Nes jisai nebuvo, jo fiziniais duomenimis jis buvo absoliučiai nieko ypatingas. Jisai ten šiek tiek, gal backflipą, žinai, kažkokį mokėjo, bet jis buvo kūdas, jis buvo žemas. Realiai wrestling'e labai sudėtinga, žinai, tokiems, nu, meksikiečiai galbūt ne vieninteliai, kurie ten daugiau tokio dėmesio susilaukė. O ten buvo ir stipresnių, ir atrodo gabesnių, bet jie visi pasidavė tą, pamiršo tą svajonę. Išėjo dirbti paprastus darbus, sukūrė šeimas, o tas Mark, jisai visą laiką stengiasi, dirbo ties tuo, nepaleido niekada. Ir vieną dieną, žinai, taip sukrito kortos, kad atvažiavo ten WWE UK, padarė kažkokį konkursą ir jisai su savo, žinai, turėdamas jau tą patirtį nuo 15 metų, žinodamas, ko reikia, jisai pateko į WWE. Tai, žinai, tai vat aš kažkaip irgi esu matęs ir versle daug tokių atvejų, kur atrodo, žmogus nėra labai gabus, kur atrodo, žmogus neturi labai didelių resursų, bet jis tiesiog, he stays in the pocket, he does this, ir, žinai, atrodo, nu, laikui bėgant tiesiog, otsai pasisuka vieną dieną į tave, į tavo pusę, ir tau tada tik metas, na, tavo tik tai pastangų klausimas, ar tu jas tą galimybę pasinaudosi. Kalbant apie techninius dalykus, man vis laiką įdomus tai techniniai dalykai. Pro wrestlingo ir profesionalių imtynių, jeigu lietuvių kalbos komisijoje kažką, bet čia YouTube'o šiandien. Faktus guys. Ringas skiriasi smarkiai nuo bokso ringo. Kuo jisai skiriasi iš esmės? Yra kažkai amortizacijos? Yra. Tos amortizacijos ir labai daug, ir tu netgi gali pastebėti, kai žmonės, taip žinai, nu, susiema, tas pirmas susiemimas, kai wrestling'e dažnai būna tas startas. Bum, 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 žinai. Tai va, ten mikrofonas po apačia labai stiprus, kad visi tie kritimai didelis efektas būtų. Viskas yra daroma. Tai kažkai amortizatoriai tiesiog stovi, taip, turbūt. Taip. Viskas yra daroma tam, kad būtų kuo mažiau žalos, ir kuo didesnis efektas. Kad atrodytų kuo baisiau, o skaudėtų kuo mažiau. Nes vis dėlto ten tie žmonės, ten tie artistai, cirko artistai, kaip pavadinsi, žinai, jiems labai fizinis krūvis yra milžiniškas. Jiems ten nėra days off, turi, žinai, važinėti kiekvieną dieną, ten yra kiek mirčių užfiksuota nuo perdozavimo, ten visokių opioidų ir, žinai, nuskausminamųjų. Tai na, jų tvarkaraštis ganėtinai žiaurus, kas liečia bent jau WWE pro wrestlerius, ten kitų organizacijų, žinau, tvarkaraščiai yra truputėlį paprastesni, kas WWE nesupranta, iš esmės, tarkim, kaip pavyzdys, vyksta renginys New York'e, sekantis renginys vyksta Boston'e, taip, vienas kitas paima gražiai nuskrenda lėktuvu, gal turi mažesnį tvarkaraštį, ypatingai vyresnio amžiaus, didesnį vardą turintis, kas mažesnį keliauja mašinomis, ir pakeliui sustoja visokiose mažose miesteliokose ir daro gyvus renginius prie 3-4 tūkstančių žiūrovų auditorijos. Nu, bent jau tai būdavo prieš. Gerų atveju, žinai, yra tas independent circuit, kur žmonės. Ne, jeigu tu esi WWE, kalbu. Independent circle, o, tu dieve mano, kokia yra žiūri ta scena. Tu neturi nei pinigų. Nei pinigų, nieko. Nei nieko. Pats tą ringą susistatai, žinai. Bet nu vėlgi, nu, ta prasme, tas lygis, žemesnis lygis, ar ne, ir MMA yra žiaurus. O taip, taip. Žinai, kiek tų pinigų gauna kovotojas, kurio ten rekordas yra, ten, nežinau,
nežinau, 3-0, 5-0, žinai, nu vis tiek. Nuo 300 iki 1000 priklausomai nuo tavo bilietų pardavimų. Neįtikėtina. Ir visur, ar Amerikoje, ar Europoje, ar Azijoje, visur situacija yra lygiai ta pati, todėl kai kažkas skundžiasi, kad Lietuvoje žemė atlygiai, nesiskūskit, nes pasakysiu taip, kad Europoje ir Amerikoje situacija lygiai ta pati. Bet gerai, kame tada problema? Žinau, boksė irgi yra tas variantas, kad iš esmės either you're a main event or you're nothing, žinai. Boksė dar žiūriu. Boksė dar žiūriu. Jeigu įmama sportą, tu esi vidutiniokis, tu iš esmės, nu, apar to, kad tu esi UFC, tu gali būti ACA, gali būti KSW. Nu, iš esmės, ACA, KSW negalime remti į vieną gretą, nes iš esmės KSW yra toks freak show, kuriuo... Freak show, nu, ir dalys freak show, dalys gerų kovų, bet esmėtume viskas remiasi ant local star power. Iš esmės, jeigu tu esi vietinis, dėlė žaždė, ganėtinai dideliai šalyje, tai iš esmės Lenkija turi KSW, Octagon turi Čekoslovakiją, ten beveik viena kalba šneka, todėl jie ganėtinai didelį rinkos dalį ima. Ir jie uždirba ganėtinai didelius pinigus. Aš žinau, Octagono kovotus ar KSW kovotus, kurie uždirba nuo 50 iki 150 tūkstančių dolerių už kovą. Tas yra dideli pinigai. Bet tai remiasi didelė perkama gale, kas liečia bilietų pardavimus, transliacijų pardavimus ir taip toliau. Tokių kovotojų nėra daug. Tada mes turime varžybinės lygas, kuriuose yra visai, nu, nelabai geri atlygiai, bet visai ne... Kas yra varžybinės lygiai? Bellatoras? ONE FC? ONE FC, ACA, kaip tarkim, yra EFC, yra LFA Amerikoje, ROC, tai yra ganėtai tokios varžybės, PFL'as tas pats. Yra... Visus patris raidės išskyros Bellatorą. Jo, Bellatoras keisto marketingo sprendimą padarė. Pavadinimas labai keistas. Labai keistas. Bet ir tos raidės 3, žinai, truputį gali maišytis, nusibosti gali ir panašiai. Kodėl paima? Valetudo, kaip puikiai skamba. Skamba puikiai, bet labai trumpai tęsiasi renginiai ir labai nekomerciškai sėkmingai. Nu, bet suprantu, rinka Brazilijos. Suprantu. Bet esmėtame, kad yra organizacijų, kuriuose nu, grubiai nu, ten nuo... Nuo 5000 iki ten 20000 tu gali uždirbti už kovą. Nu, yra tų organizacijų pakankamai geras kiekis. Kas nėra geri pinigai, sakykim, bet tai yra, nėra gal geri pinigai jau Lietuvoje ar kokioje Šveicarijoje, nu, bet kurioje Europos šaly, bet Rusijoje uždirbant 20000 tris kartus į metus, ne Maskvoje, tu ganėtinai, šis laikais jau ir Maskvoje, ganėtinai gerai gali gyventi. Jo, bet mes kalbam apie žinai dalyką, kuris turi milžinišką riziką, traumų riziką, pasiruošimas tas, vėlgi, jeigu tu nori iš tikrųjų gerai pasiruošti, tu tai žinai geriau negu aš, reikia didelių pinigų, ten papildai, geras maistas, treneriai, reabilitacijos, ten žinai atsigavimas ir panašiai. Tai realiai aš manau viskas yra į tai visiems, absoliučiai kovotojams yra, tai ar aš pateksiu į UFC ir ar aš galėsiu žinai būti ten main karduose, ar tai yra tramplinas link ten, nes visa kita yra. Na, iš esmės, PFL'as irgi moka gerus pinigus. Irgi moka gerus pinigus. PFL'o startas yra didesnis negu UFC startas, kas liečia bazinį atlygį. Jeigu mes žiūrime bazinį UFC atlygį, nu, manau, kad čia jokia čia yra vieša paslaptis 10+10. Yra UFC startas. 10+10 plus, man atrodo, bent jau būdavo prie Reebokų laikų, dabar man atrodo padarė plus 3, 50 G's, baby. 3+3 eidavo bonusas Reeboko, dabar Venomo, turbūt lygiai tas pas 3+3. Tai iš esmės, jeigu tu pralaimi, tai 13 tūkstančių gauni, plus tu, jeigu tu kovoji kokiam Las Vegas'e ar New York'e, atmoki mokesčių dalį gerą. Taip. Tai... Nu, Las Vegas, tu state tax nėra, bet vat, New York'e moki didelius mokesčius. Tai tokia situacija. PFL'e tu gauni, man atrodo, startas 14+14. Ok. Ir plus... Still shit, bet jeigu tu laimi PFL'o čempiono tą turnyrą, jie turnyrus tos turi, milijonas dolerių. Milijonas dolerių neplagiai pinigai jau, sakykime. Visai nieko. Bet laimėti yra reikalų PFL'o. Yra reikalų laimėti PFL'ą. Tas pats turbūt One. Jeigu tu esi One čempionas ir tu apgini diržą ir gauni naujo kontraktą, tada jau gauni gerus pinigus. Žiūrėk, mes tai turim padangį Lietuvos kažką, kas turi perspektyvą į ten, nu, iš tikrųjų gerą lygą į UFC main cardą. Šiuo metu? Nu, prieš tai neturėjom, nes niekas nepateko. Tarkime, ne, Laurinas iš tikrųjų buvo didelis hype. Tai Laurinas vis dar gali.
Vis dar kiek metų dabar? Jam 33, bet jisai yra pusiau sunkio svoris. Šiuo metu pusiau sunkio svorio čempiono amžius yra 42 metai. Jis iki 93. Taip. Pusiau sunkio svorio jie ilgą amžiai, supranti. Tai... Na, Glover Teixeira. Taip, taip, Glover 42. Beje, buvau gyvai žiūrėti tos kovos, tai nu, nustebino. Aš buvau beveik garantuotas, kad Janas laimės. Ir, staiga. Gloveris su metais išmoko laimėt. Nu, tai yra, ne tai, kad jis nelaiminėjo anksčiau, bet jis išmoko mažiausiai, tiesiausią kelią link pergalės padaryti. Mm, mm. Ir tas pas jį labai jaučiasi pasniuose kovose. Mm. Ir iš esmės to kova dabar su Jiří Prochazka laukia. Aha. Prochazka, žinoma, jaunesnis. Bet nėra official, right? Manau, nežinau. Aš negirdėjau. Negirdėjau, bet negirdėjau. Nu, bet kuriuo atveju šitą kovą bus sekinti. Nepavydžiu Gloveriui. Paklausyk manęs. Aš turiu pažįstamą imtynių trenerį, kuris buvo treniruočio stovyklas su Prochazka pasiniu metu. Sako, neturiu visiškai imtynių, ne? Sako, imtynių lygis yra tragiškas. Labai tragiškas imtynių lygis. Mm. Sako, mėtė kaip norėjo. Nu taip, tas žmogus yra tikras imtynininkas, bet tas žmogus sveria palei 82 kg. Jo, bet žiūrėj, jis yra, žinai, jis yra fiziškai stipresnis, jis yra jaunesnis. Ir aš visą, ne, žiūrėk, aš visą laiką lygti, aš suprantu, kad imtynininkas turi pranašumą. Nes imtynininkas, jisai veda kur tik kova eina. Tik Gloveris ne imtynininkas. Bet Gloveris nėra imtynininkas, žinai, jisai gali tikrai džiudžitsu paimti veiksmą, jis gali, žinai, kaip ir padarė su Janu. Bet aš manau, ten bus stand and bang ir nėra tas klasikinis imtynininkas, kuris bandys nuversi Jiří ir, žinai, jis nesugebės atsistoti ant kojų. Jiržis ganėtinai prastai stojasi. Jeigu mes, tu matėjo kovą su, kaip Karlo Albrechtstronu Ryzenė paskutinė kova, turbūt viena paskutinė kova. Tai žiūrėjai highlightų nebent. Tai švedas griovė kaip norėjo jį ir švedas nepasižymė imtynėmis labai stipriomis. Bet čia kova prieš 3-4 metus buvus. Nelabai keitėsi imtynės iš tiesų Jiržio. Ir stilistiškai jis tas pats žmogus dabar labiau pasitikinti savimi, labiau subrendęs kaip kovotojas. Taip, didesnė tikimybė yra, kad Jiržis laimės. Greičiausiai tai bus nokautas ir bus pirmame raunde. Bet kaip norėtųsi, kad jį pargriauti iš valiotų pirmąjį raundą ir pasižiūrėtume, kaip tas vyrukas atrodys antrajame tame raunde. Aš tai kaip tik, žinok, aš noriu kuo daugiau europiečių čempionų. Plius bet kuriuo atveju bus europietis čempionas toliau sekantis. Jeigu mes žiūrime, Mokomedas Ankalaevas, jisai problemų bus bet kam. Aleksandras Rakičius šiuo metu yra visi kontenderiai praktiškai europiečiame svorėje. Nu jo, aš nesiginčiu, tu žinai geriau. Kas dar yra? Kas dar yra 23 kg? Yra vienas jaunas, yra perspektyvus vienas amerikietis, bet aš nežinau jo vardo. O keistas vardas ilgas. Nu žiūrėk, Janas gali sugrįžti, gali, žinai, gal ir Izis vėl bandys keltis. Yra toksai narkomanas dar užkulisiuose gal numes svorio. Nors, aišku, sunku žiūrėti. Džonsas jau, manau, jis nebe mes svorio 23 kg. Ir tu manai, kad jisai heavyweight kovos? Jis juda link to, nu, su tokiais nupritimais žemyn. Tu matai, kaip Dan Hookeris jį suvartė? Ne. Čia Twitter'e buvo toksai pokalbis. Aš mačiau, kaip Machačiava suvartė Dan Hooker'e. Aš gyvai mačiau. Chael Sonnenas dabar ten pateko į tą bėdą. Ne, jis ten susimušė dėl to, kad kažkas, nu, bent jau taip kalba, kad įžeidėjo žmoną ir jisai ten tada su 5 bučiais susimušė. Kas žino, kažkur tai. Kažkur ten viešbučio pastate. Ir išėjo, ir aišku, kadangi labai dažnai Chael Sonnenas kalba apie John Jones'ą, išėjo John Jones'as Twitter'į ir sako, na va, sako, viskas atsisuko, matai kaip prieš tave, kai tu čia, vat, battery, žinai, užsiemim, nes ten, liktais ten tarptų 5 žmonių, ten buvo kažkaip gal ir moteris, nežinau, detalių aš nežinau ir dar kol kas jos labai neaiškios. Ir tada Dan Hookeris pasirodė, sako, žinai, koks skirtumas? Skirtumas, kad Chael Sonnenas battery charges gavo dėl to, kad gynė savo moterį, o tu, sako, gavai battery charges, nes mušiai savo moterį. Ir paskui dar tokia, žinai, sako, ai, beje, sako, pro-life tip. Sako, jeigu nori, kad kalėdos būtų linksmesnės ir jaukesnės,
geriau yra nedubasinti savo žmonos. Ar ten sužadėtinis. Tai žinai, tipo, Ray, ten visiškai, nu, ta prasme, visi palaikė Dan Hookerį, nes John Jones yra tiesiog such an unlikable person, kad wow. Na, iš tiesų žmogus turėjo didžiausius perspektyvas sporte, bet reikėjo durtis tos steroidus. Visiškai. Reikėjo durtis tos steroidus, reikėjo vartoti tos narkotikus. Su ego didelės problemos ir taip dažnai būna tam koviniam sporte, ne, kad žmonės, kurie turi kažkokių psichologinių kurie yra labai geri, jie turi kažkokių psichologinių problemų. Dėl to, aš taip galvoju, kad greatest of all time turi būti visuma. Aš žinau, kad tu nemėgsti sakyti, vat, kovinis sportas. Nemėgsti sakyti kovos menai. Mėgsti sakyti kovinis sportas. Aš manau, kad vis tiek tas pradas, ne, vis tiek yra ir iš karate, kovos menų taikvando. Žiūrėk, just let me out. Aš žinau, kad tu labai netolerantiškas žmogus. Ne, aš vardinsiu viską datomis paskui. Dėl to aš ir manau, kad kovotojas, jisai kitaip negu krepšininkas, kitaip negu futbolininkas, jisai turi būti garbingas. Nes labiau galbūt rodyti, labiau būti pasitempęs. Nes vis dėlto žmonės, kurie žiūri iš šono į šį sportą, ne, jie ir yra, tarkim, ką tik supažindinti su šiuo sportu, jie mato kraują, jie mato žaizdas, jie mato brutalumą ir tai juos atgraso. O jeigu dar žino, kad žmogus, tas kovotojas, tarkim, čempionas, yra partrenkęs nėščią moterį ir pabėgęs su žole, kad jis vartoja kokainą, kad jis buvo pagautas už steroidus ne vieną kartą, tai kenkia pačiam sportui. Dėl to aš ir sakau, kad GOAT, man šitoje vietoje, ir aš žinau, kad mes šiandien nesutiksim, man yra GSP. Man yra GSP dėl to, kad ne tik tuo metu, aišku, buvo kitoks konkurencinis landscape'as, kitokia konkurencija buvo, dėl to tos pavardės, kurias jis yra nugalėjęs, nėra galbūt tokios skambios, bet ta divizija visą laiką buvo konkurencinga, tas svoris buvo visą laiką stiprus ir jisai nugalėjo visus kovotojus, su kuriais yra kovojęs ir visus juos nugalėjo taktiškai, protingai, nugalėjo su beje tau turėtų tas būti aktualu, nes tai yra geriausias, manau, visų laikų kovotojo ir trenerio duetas, jisai ir Firas Ahabi. Tai, nežinau, man tai yra GOAT, ir GOAT, man atrodo, čia yra, žinai, toksai kaip subjektyvus dalykas. Pakankamai subjektyvus, kaip, žinai, diskutuoti, tai kuris ten stipresnis, Supermenas ar Batmanas ar Spidermenas, žinai, kiekvienam galbūt savo, bet man GOATas yra GSP. Na, aš kodėl niekad nebražysiu GSP į geriausių kovotojų GOATų sąrašą, taip jisai yra arti tenai, taip, bet aš žiūriu kovotus iš tiesų prieš USADą ir po USADą. Tas yra slidus reikalas, todėl aš kovotojų, praido kovotojų, UFC kovotojų, kurie buvo prieš tą USADos atsiradimą, man sunku bražyti juos į geriausių kovotojų sąrašus. Argumentas, bet tu mėgsti vadovautis duomenimis, tu sakai, va, datomis aš tau pasakysiu. Bet duomenis ir yra, kur duomenis, kad GSP buvo vartojo steroidus. Mes galim, na, daryti prielaidą, kad tai buvo, ar ne, kaip žmogus atrodė ir panašiai, bet... Kaip jis pasikeitė kovoje... Bet Alfredai, tu žinai, kad absoliučiai visi tada vartoja. Viskas tvarkoja. Tai vat būtent, ta prasme, tai kuo tada jis yra, jis negavo pranašumo dėl to, kad jisai, jeigu mes ir galvotumėm, kad jis vartoja, jis negavo pranašumo prieš kitus. Ir pažiūrėt, pavyzdžiui, jo kūną, ar ne, daugiau mažiau jis atrodė taip pat. Ne. Man... Aš vėlgi... argumentas mano. Čia intensyvesnis debatas negu prieš Mačiulį gaunas. Jeigu mes pažiūrėtume jo kovą prieš Matthews pirmoje ir Matthews kovą antroje. Bet jis buvo vaikas dar. Ir tada jis kažkaip nuvyko į Berods į NHL fizinio pasiruošimo centrą. Ir staiga jo kūnas pakito ir jis tapo fiziškai stipresnis. Bet vėl, man skambi kaip tie konspiracijų teorijos, žinai, tipo. Jeigu mes dangoraižį iš apačios pradėjo sprogti ir tada pradėjo kristi rugsėjo 11. Bet jeigu mes pridėtume tas nuotraukas vieną prie kitos, mes matytume ryškų skirtumą. Bet ne esmė. Tikrai jisai buvo geras kovotojas. Laimėjosi visas savo kovas, kurios yra laimėtos, išskyrus kovą prie Johnny Hendrixą, kurią jis tikrai pralaimėjo ir mes galime veikti skirtumus pamatyti vienas prieš kitą.
Žiūrėk, aš puikiai atsimenu, kaip aš žiūrėjau tą kovą ir aš buvau, tipo, sėdėjau, aš visiškai, nu, tai varsinė, depresijoje, liūdnas, viskas, aš galvojau, kad mano mėgstamiausias kovotojas dabar praras titulą ir tada iškėlė jo ranką ir aš galvojau, what the fuck, nes man netgi žmogui, kuris turi šiek tiek subjektyvumą ir labiau už GSP esu, aišku, man atrodė, kad Hendriksas laimėjo, bet jeigu mes kalbam apie žmogų, kuris yra, kaip sako, juice to the tits, tai Hendriksas tada buvo absoliučiai, tai varsinė, steroidų viršūnė. Bet įrašas yra įrašas ir įrašė yra tai, kad jisai laimėjo. Kumaro Usmanas. Ką jam reikėtų padaryti tavo nuomonę, kad jis aplenktų GSP? Nes jis įveikė kovotus kaip Colby Covingtoną, kuris grubiai pervažiuotų bet kurį kovotą. Na, žinau, to patinka jisai dėl imtynių. Jie būtų imtynininkai. Uh-huh. Colby Covingtonas pervažiuotų bet kurį kovotą, kurį kada nors GSP yra nugalėjęs labai greitai. Bet žiūrėk, lygiai taip pat kaip LeBronas Jamesas įveiktų visus krepšininkus, kurie žaidė Magico Johnsono arba Larry Birdo erai. Tobulėja sportas. Taip, bet tai ne toks didelis laiko tarpas. Ne, tai nėra didelis laiko tarpas, bet tai yra didelis evoliucijos tarpas, nes kiek skiriasi MMA, ant kiek yra jauna, tai procentaliai žiūrint ir kaip krepšinis, pavyzdžiui, tai jis yra milžiniškas tas atotrukis. Taip, tai vėlgi klausimas, ką turi padaryti Kumaro Usmanas tavo nuomonė, kad aplenktų GSP? Aš manau, jis labai arti. Deja, labai arti. Jeigu taip objektyviai žiūrint, matai, aš galvoju, kad jisai galbūt nebus niekada gaut diskusijose tarp žmonių, kurie apskritai yra tokie, na, mėgėjai, paviršutiniai mėgėjai, kurie žiūri ten Conoro kovas, ir, žinai, jisai nebus taip arti, nes jisai nėra superstar, jis neturi to superstar quality, žinai, jis nėra labai exciting kovotojas, jis nėra labai likable. Charizmatiškas. Nėra charizmatiškas, jo, ačiū už pataisimą. Ir... tai vat, aš manau tas, bet jeigu žiūrint visiškai į skaičius, aš sakyčiau, jau dabar jis yra top 5, top 3 gal. Kas dar yra tavo šalia GSP tada? Nu, kad ir kaip bebūtų John Jones, dėja. Bet gerai, išimkim visus, kurie buvo pagauti ant steroidų kad nors gyvenime. Geras, įdomus tada variantas. Žinai, visą laiką yra didelis if, bet taip, kaip jis darė dalykus ir taip, kaip jis pervažiuodavo per žmonės ir taip, iš kokių situacijų jis yra išsisukęs ir taip, kaip koks jo yra kūnas ir prieš ką jam reikėjo kovoti ir kokioje divizijoje reikėjo kovoti, aš sakyčiau, kad Fedoras yra visai variantas. Neskaitant to, vėlgi, didelis, kas būtų, jeigu jis būtų atėjęs į UFC, mes nežinom, žinai. Vėlgi, galbūt apples and oranges lyginti, bet Khabib, man atrodo, yra ten, ir jis daugiau toksai, kaip brėžiant paralelę su krepšiniu, tai jis yra kaip Šakilas O'Neal'as. Jis nėra greatest of all time, bet jis yra dominant, ir jis ant tiek buvo dominuojantis, žinai, kad irgi galima jį į tą penketuką, tarkim, įtraukti. Būtent, su Khabibu yra vienas momentas, ką būtent matau iš amerikiečių fanų, nes jie tokie labai principingi, bet jisai titulą gynė tiek mažai kartų. Vyrukai, jis teoriškai, mano nuomonė, yra čempionas nuo metų 2015, tada, kad jis nugalėjo Rafaelį Dos Anjos. Nes Rafaelis Dos Anjosas po kelių kovų gavo titulo galimybę, o Khabibas vis titulo galimybės negavo. Nu, ir labai nuobodžiai ilgai, kol... Jam labai ilgai teko daryti iki to titulo. Jeigu jis būtų tada buvęs čempionas, jis gintų tą titulą, manau, iki tada, kada jis baigė savo karjerą. Daugiau mažiau. Kad jo imtynės yra geriausias ir mano imtynės, aš nežinau, nuo kada žmonės tai žino, 2014 metų, 2015 metų. Kažkada nuo senai. Gaila, aišku, kad ta kova su Tony Fergusonu nevyko, Tony Fergusonas tiesiog suseno. Ir dabar iš tiesų įdomi situacija, labai įdomi situacija 70 kg svorio. Gal Makhačevas? Makhačevas, iš mes Oliveira yra labai karštam taške. Makhačevas. Turi meni, kad jam daug pretendentų. Labai daug pretendentų. Ir kol kas iš tiesų Porija buvo stilistiškai patogus. Tai buvo ne super geras imtynininkas. Oliveira, ne? Oliveira, su daugmaž boksu. Tai neblogu, bet suprasti. Prastesniais spyriais. Geičiai bus imtynininkas daug stipresnis, kuris turi gerus spyrius. Ir spyriai gali būti game changeris visiškai šitoj kovoje. Mes niekad nematėm žmogų, kuris prismugiuotų. Nu, mes matėme, kaip atrodė kuo prieš Donald Cerrone kažkada senai. Ties Oliveira milijoną kartų patobulėjo nuo to karto.
Bet Justin Gaethje spyrį gali pakeisti visą žaidimą iš esmės. Pergriauti bus sunku. Pergriauti turbūt bus neįmanoma pergriauti, aš galvoju. Nu, nematau, kaip Oliveira pergriauti Justin Gaethje. Nu, gerai, ir tada aš žinau, kad tu skeptiškai tai žiūri, bet gal off the back submissions? Kaip? Iš Oliveros, nu tarkim, ar jis tau nemanai, kad yra pavojus Gaethjui jiu-jitsu? Taip, bet jam reikia daiti iki to, jam reikia daiti iki partnerio. Oliverai reikia daiti iki partnerio. Ai, tai tu manai, kad Gaethjus neis į imtynės. Ne, nes ten jau, kaip ir tu sakai, yra rizika. Prasileisti kažkokį vieną kitą skausmingą veiksmą. Gaethjo skausmingi veiksmai nėra patys geriausi planetoje. Ir gynyba nuo jų taipogi. O imtynės yra ta dalis, kuris gali... Jis buvo imtynininkas. Visai vidutiniokas. Nebuvo jis geras, buvo vidutiniokas imtynininkas. Division 1 buvo? Division 1, bet... Steitė 10. Okay. Tai ta prasme, jis buvo vidutiniokas imtynininkas. Folkstyleris. Tai iš esmės, aš nematau... Nebent kaip nors klinčio situacijoje įsikabinus kažkokį jau iš stovės nors atliktas kosmingą veiksmą galėtų atlikti greičiausią Oliveira. Arba jau smūgiuose prasileistų smūgį kažkokį. Klausyko, šiek tiek keičiant pavaras, ką tu galėtum pasakyti žmonėm, aš nežinau tavo nuomonę šitoje vietoje, bet ką tu galėtum pasakyti žmonėms, kurie sako, jog Jake Paulo ir Tyron Woodley kova buvo surežisuota? Kaip tu, nu, ta prasme, kaip, nes aš turiu savo nuomonę, bet man vat įdomu, kokia tavo nuomonė ir kokie tavo argumentai šitoje vietoje. Atvirai jūs tai. O ne. Atvirai jūs tai. O ne. Aš nežiūrėjau tos kovos. Ai, okay. Aš nežiūrėjau tos kovos. Blogai, nokautas tai gražus. Aš iš tų visų kovų, vat, tų freak show, ką aš esu matęs, mačiau Tito Ortizą prieš Andersoną Silvą, pilną kovą, ir mačiau pilną kovą neilgai trukusią Holyfieldo ir Vitorio Belfordo. Belfordo, okay. Bet žiūrėk, gerai, tai kas tai yra? Tai tavo protestas yra? Nes iš esmės tai nesakyk, kad nėra laiko, nes nu, tyvo, įsijungti ten highlightą kažkokį pažiūrėti ir panašiai. Tai nokauto momentą aš mačiau, bet kovos aš nemačiau. Todėl man sunku iš vieno momento spręsti, ar taip... Ten... Vėlgi Instagram'e ten. Tai tu save puristų laikai. Tu sakai, kad, nu, tipo, tai neturėtų tų šitų kovų būti, ar tau jos yra neįdomios, dėl ko? Ne, viskas tarkoja. Jeigu kažkam tai įdomu, kažkas perka, jas reiškia, jos turi būti. Okay. Man nuomenė tokia, jeigu yra dalykai, jeigu yra produktas, kuris yra perkamas, to jis turi būti. Teisingai. Nu, tai jau, tiek matai, laiko, kiek tai yra legalumo ribos. Matai, aš esu vadinasi žmogus su labai plačia skonio paletė, nes aš galiu įsijungti ir Praido kovą nuo gerą prieš Krokopą pasižiūrėti 8 kartą ir galiu įsijungti Jake Paulą su Tyron Woodley ir žiūrėti. Man kažkaip įdomu, žinok, man yra įdomu, kaip tai yra, tie freak show man visai nieko. Matai, aš dirbau tą vakarą. Nes tą vakarą buvo UFC naktį, tai aš turėjau komentuoti UFC, nu ir žiūrėjau ir komentuoti UFC, tai... Supratau. Iš ryto atsikėliau rezultatą, pamačiau, kaip pamačiau gerai, rezultatą. Gerai, bet tu matei nokautą. Taip. Ir ką tu sakytum žmogui, kuris sakytų, čia buvo surežisuota, neįmanoma, Jake Paulai buvo laimėt, ir jisai laimėjo tik dėl to, kad sumokėjo Tyron Woodley, ir Tyron Woodley nuleido rankas ir leido savo nokautuoti. Ką tu galėtum jam atsakyti? Na, visų pirma, reikia žiūrėti visą kovą, taip? Žiūrėti, kaip ta kova ėjosi. Tu gali man pasakot dabar turbūt, kaip ėjosi ta kova iki to 6 raundo. Žiūrėk, aš manau paprastai, aš vadovaujusi, kadangi aš nesu MMA ekspertas, aš esu MMA gerbėjas, aš galiu vadovautis logika, tiesiog paprastu common sense. Aš nematau priežasties, dėl ko Tyron Woodley reikėtų pralaimėti. Net jeigu jam ir sumoka pinigus. Nes turėti tokį pažeminimą, kokį jis turėjo, turėti tokį brain damage, kurį jis turėjo, nes prasileisti tokį smūgį ir kristi ant veido, tai yra, nu, pasiekmes. Tiesiog nėra, nu, doesn't make sense. Taip, bet to kaip kovojo iki 6 raundo? Nu ką, Woodley, kaip visada, jisai pagavo momentą kažkokį, kuriame atrodė, gal visai jau ten turi prieimą, turi kažkokią jau galimybę padaryti žalos, ir jis tada
iš Chosen One pasidarė The Frozen One. Ir tiesiog sustingo, žinai, ir išsigando, jis, kaip jisai eina, aš negaliu, nu kartais tas apatiškumas, kur link, kai jisai eina link ringo, ir žinai, su tom savo mažom akytėm beveik užmygęs jisai ten. Man yra, nu, ta prasme, atrodo, kad jis tiesiog labai pressure labai didelis jam buvo. Jis psichologiškai lūžo kovoje prieš Kamaru Usmaną, ir po to laiko jis nebeatsistatė. Jis nelaimėjo ne vienos kovos po Kamaru Usmano. Šešios kovos pralaimėtos iš eilės, iš dviejų prieš Jake Paulą. O vienu metu jisai, netgi tu pats atsimenu, sakei, nu vienu metu jisai buvo contenderis būti greatest of all time in the welterweight, žinai. Psichologija. Jo, daugelis žmonių kažkaip nepagalvoja apie tai, kad psichologija kovose yra nu, milžiniškas dalykas. Jo, tiesiog, kai tu vieną kartą sulūžti, kitą gatą leidė savo sulūžt psichologiškai lengviau, lengviau ir lengviau. Matai, vat, tai neteisingas tas posakis, what doesn't kill you makes you stronger. Tipo, what doesn't kill you makes you crippled. makes you damaged. Taip, taip, taip. Wow, tai jo, aš mačiau tą akimirką, kad ten paaiškinimas kažkieno buvo, tai Vudlius ten ranką nuleido, nuleido antrą kartą, nuleido trečią kartą. Tai, hebra, pažiūrėkite, šiaip bokso kovas, bokso kovas, o dažnai žmonės rankas judina aukštyn žemyn. Taip, prasme, jo, ten tu iš tų konspiracijos teorijų. O nokautas tai buvo labai gilus. Taip, prasme, kas nežino, kristi priekiu yra baisiausio nokauto formo, kokia gali būti. Iš nes, kai tu krinti atgal, tai yra šiek tiek geriau. Kodėl? Reiškia, tavo nervinė sistema dar nėra taip atsijungusi, kad tu kristumė okay, priekį. Dar fiksuoja. Dėl to dažniausiai, krentant veido, teisėjai net neskaičiuoja, iš karto taip, rodo out. Tai va, tai žinai, tai aš pasižiūrėjau su visa pagarba entuziastingiams ir energingiams ir iniciatyvos rodantiems jaunuoliams. Aš pasižiūrėjau highlightus lietuviškos šitos analogijos, žinai, šitų freak fight. Šitie kaip Jungle King. Pas mane buvo Dominikas kažkada. Aha, aš mačiau ir aš šiaip atsimenu, man atrodo, aš pas Vadimą esu buvęs porą treniruočių Klaipėdoje, žinai, ir aš atsimenu, man atrodo, jau jis pradėjo šnekėti apie tą jaunuolį, žinai, ir pas Edvardas Norkeliūnas, žinai, sako, jisai, nu, geras muaitaičikas yra, žinai. Ir aš pasižiūrėjau tą, tai toks buvo gera paralelė tarp, žinai, palyginimo, kokia yra, pavyzdžiui, ten Amerikos ekonomika, Lietuvos ekonomika, žinai, ir productionas ir panašiai, bet, nu, kaip, gerai, man atrodo, viskas gerai, galbūt tai man šiek tiek trūksta ten tokio kultūringumo, atrodo. Per daug trešį. Yra tas dalykas. Bet žiūrėk, nu, tipo, jie yra jauni, jie subręs, tas atsiras, tas maroziškumas, jisai galbūt dings, ten, žinai, visokie. Aš irgi labai tikiuosi. Žmonės, ten, žinai, ten tie keiksmažodžiai ir panašiai. Ir aš tik vieną dalyką nesu. Ir aš sakau, žiūrėk, aš esu panašios nuomonės kaip tu, free market capitalist, kol legalu, pirkit, ką norit, ir darykit, ką norit su savim. Vieną dalyką aš nesuprantu, kaip jie ten, žinai, atsistoja ir slepina vienas kitam į veidą. Šitoj vietoj, na, aš žiūrėjau ir, nežinau, bandžiau suprast. Ir aš bandau nebūti tas boomeris, kuris, žinai, netolerantiškas, bet nesupratau aš. Na, tai yra, nes iš Rusijos, man atrodo, čia šitoks dalykas atėjęs. Ir man, Lenkijoje tas yra slavis. Kažkaip, vyrukai, keliaujam atgal laiku, keliaukim geriau į priekį. O girdėjai apie naujausią renginį Rusijoje, apie graplingo kovas mašinoje. Ką? Negirdėjai, čia yra naujausias dalykas. Naujausias trendas kuriniame sporte, negirdėjai. Čia tie matyt, kurie niekada nėra mylėjęs į mašiną, žino, kaip nepatogu. Vienas atsisėda, kažkaip ten, aš dabar va, tiksliai nepasakysiu, bet vienas sėdi vairuotojo sėdinėje su diržu užsisegęs, kitas sėdi keleivio sėdinėje iš dešinės, irgi užsisegęs diržu. Viens, du, trys, jie diržu segęs ir pradeda imtiniauti iki pasidavimo. Wow. Žiūrėk, maždaug imituoja kaip šitą, kaip taksi būtų muštynės tarp taksisto ir keleivio, daug maštą. Dar ašarinių dujų kažkur turėtų būti paslėpta. Wow. Žiūrėk, nu, rusai, aš tik tais galvoju, koks turėjo būti minčių procesas, kad prieiti prie to, žinai, po kiek vodkas turėjo būti išgerta, bet... Wow, nu, Russians are gonna rush. Ne, ten Rusijoje turiuose bet kokias kovas. Rasi šienė, aplink šieną. Esu matęs. Taip, rasi ant smėlio. 5-5. Taip, rasi ant smėlio. 5-5, tiesą sakant, ne Rusijoje. Lenkai, ne? Ne, mūsų broliukai, Latvijai. A ne? Čia Latvijai, Latvijai, nu, tai šitą atrado. Nu, tai Rusai. Tai kas dar ten Rusijoje yra? Ai, M1 turėjo, Finkelšteinas sėdi ir galvoja,
tie turi aštunkampių, tie turi ringą, man reikia kažko savo, aš padarysiu reižą. Ir ką tokie? Reižą. Kas yra reižas? Žiūrėk, reidž. R-A. Aha, rage, aha. R yra ring. Aha. H galas. Okay, okay. Sujungia, tai pasidarė rage. Aštunkampi, ne, šešiakampis, ringas. Iki, žinau, yra apačioje, yra narotas. Bet nėra blogai. Nes, ta prasme, pavyzdžiui, žiūrėti tą kovą yra, man atrodo, patogiau. Iškristi tu per apačią negali. Nu, ta prasme, aš nežinau, koks išpildymas, bet pati idėja, tai nėra bloga, atrodo, žinai. Čia Vadimas Finkelšteinas, jis Fedoro vadybininkas buvęs. Mhm. Jo, ir... Iš esmės, jo visi projektai žlūstantis yra. Bet jo brolis, kitas Finkelšteinas, yra... Kaip ten, Kasiru, savininkas, Kasiru yra labai didelė bilietų pradėjimo sistema. Jie Rusijoje topas, jie pusę Europos yra išpirkę. Tai sakant, mūsų bilietai LT yra jų dalis. Nu, tai brolis masto, ai, nu gerai daryk, nes tas Vadimo brolis vis koncertus labai didelius Rusijoje darė. Iš esmės, ten Stingo, Madonos ir taip toliau ir iš to normalus uždarbis. Nu ir broliui, nu gerai, daryk tu savo turnyrus. Super, nes nelabai ten finansiškai sėkmingi jie. Wow. Ir apart to, kad ten vyksta MMA kovos, ten pas jos dar vienos kovos vyksta. Irgi vienas įdomesnių. Pilna riterio apranga, su kardu, neštriu ir kapojasi. Esu matęs. Nu žiūrėk, žmonės kažkaip... išsigalvos. Žinai, kartais, kad evoliucija eina į kitą pusę. Štai vietai. Bet žiūrėk, čia tapo MMA podcastas. Jo, aš esmės gal vienas toks pirmesnių jau pas mane grinai MMA podcastu. Bet matai, aš vat net nesu MMA žmogus, aš esu gerbėjęs didelis, žinai. Bet... Jo, ja. Iš vis tiesa, jeigu netu, nebūtų iš tų podcastų. Papasakok. Aš jau padrasinau tą? Ne. Ir tą irgi. Aš tai turėjau iš tiesų pakviesti porą metų atgal. Jūs mane pirmą turėjai pakviesti. Bet porą metų atgal. Galimai. Porą metų atgal. Jo, dar jau... seniai ir paskui vėl tu mane sakai, va, atvaryk pas mane pirmas ir tada aš kažkaip, nežinau, gal tu persigalvoji. Ne, tu išvažiavai į Dubajų. Ai, aš išvažiavau. Bet gerai, žiūrėk dabar koks productionas. Kaip... Tai taip, pirmą patį, gerai, kad tu nebuvai pačiam pirmam epizodė, Andrius Užkalnis buvo pirmam epizodė, aš jau kelintą kartą miniu tą pirmą epizodą, prašau, neįsijunkite pirmą epizodą. Aš gal... dabar visi tikrai įsijungsiu. Justai, aš galvoju, kad aš galiu viską daryti pats. Pasitau mikrofonus, jungiu kompą, pastatau telefonus du ir kažkaip nufilmuoju šitą dalyką. Labai Dar Andrius kaip toks kritikas, bet jis geras žmogus, nesupyko. Nesupyko, nes mano draugas, tik dėl to. Ir tai supyko, mano bet nepasakė. Ir tada aš tuos paklausiau, gal pažįsti kokią žmogą, kuris galėtų nufilmuoti ir taip tu pažinai mane su Vytu. Išmės, jūs tas yra... Krikštatvės. Audio, video, Vitas yra genius. Perduok linkėjimus, ja. Perduosim būtinai. Klausyk, mačiau, perkim nuo to sporto ir kūnio sporto visumai, mačiau, kad knygą pradėjo rašytus. Uh-huh. Esu pabaigoje, iš tikrųjų. Esu pirmą draftą parašęs, jau esu prie pirmo drafto jau tokio to juodraščio vadinamo apipavidalinimo. Ir jau ką, jau žinok, bus, aš manau, kad jinai bus balandžio vidury, balandžio pabaigoj, ir bus lygiai metai, kaip aš ją rašau, žinai, tai aš labai daug laiko iš tikrųjų šiais metais skiriau būtent tam. Žinai, tai... Kokia tai knyga? Ji yra įkvėpta tokios 50 pilkų atspalvių. Yra tokia erotinė knyga moterims. Ir filmai buvo nelabai geri, teisingai. Jo, tai aš kažkaip pamačiau tos filmus ir nusprendžiau, kad reikėtų kažką geresnio sukurti. Tai romanas bus. Jo, būtent apie tokį labai turtingą, bet dabar viskas atvirkščiai, apie labai turtingą moterį, ten truputį pasakoma, kaip jinai užsidirbo pinigus, ir tokia vyresnė moteris ir apie jauną vyrą, kuris ją įsimylė. O jeigu rimtai, tai knyga apie investavimą bus. Aš jau tikėjausi, kad romanas bus, o tu čia apgavai mane ir žiūrovus. Knyga negrožinė, knyga grinai apie mano patirtį ir mažiau galbūt apie mano kelionę, bet apie mano pastebėjimus investavimą, kaip tas investavimo pasaulis keitėsi. Apie tai... kaip galima susikurti savo sistemą,
kuri būtų skirta būtent tau, kuri duotų kažkokį pranašumą, nes tai yra numeris vienas dalykas investavime. Ir žmonėms dabar tas yra labai įdomu, nes žmonės iš tikrųjų šiuo metu turi daugiau pinigų negu anksčiau. Būtent dėl pinigų spausdinimo, dėl pigių paskolų ir apskritai turto vienetų kainų augimų. Ir žmonėms labai yra įdomu investuoti. Ir tie klausimai, ir, žinai, kilo nuo pačių elementariausių, tai kaip per kokią platformą investuoti, ar ten Revolutas, ar TD Ameritrade, ar ten koks nors ten, žinai, Interactive Brokers, kaip kriptovaliutas pirkti, kas jos yra, žinai, tai vat aš noriu apibendrinti tokią, ir žinai, aš rašau knygą tikrai ne ekspertams, aš rašau žmonėms, kurie galbūt tai būtų jų iš vis pirmoji investavimo knyga, supažindinti apie tai ir šiaip, pirmoji investavimo knyga turėtų būti pagal viską The Intelligent Investor, nors jinai pakankamai sudėtinga yra, bet jinai kaip yra tokia kaip ir investavimo biblija. Bet nuo to laiko labai keitėsi investavimas. Praėjo beveik 100 metų nuo tos knygos. Ir investavimas labai keitėsi. Aš, žinai, nesikėsinu į karaliaus kėdę Benjamin Graham, kuris parašė tą knygą, bet aš noriu kažkokios tokios alternatyvos žmonėms, kurie yra maždaug mano amžiaus, kuriems įdomu investuoti, kurie galbūt kažkiek pinigėlių sukaupė ir jiems yra įdomu, kaip galima iš to pasidaryti daugiau pinigėlių. Anglų kalba? Anglų kalba. Lietuviškas vertimas bus? Aš pasakysiu, žinai, buvo čia, pas mane pasikreipė prieš kokius 2-3 metus viena didesnių leidyklų lietuviškų, sakė, žinai, atėjo, jie sako, norėtumėm susitikti su jumis, aš susitikau, jie sako, mes norėtumėm parašyti knygą už jūs, vadinasi. Už tai, jūs. Jo, nu, kaip, jo, aš manau, kad tai yra už jūs, nes sėdis tu su kažkokiu autorium, su žmogum, kuris tiksliau rašytoju, ir jis, tu jam pasakoji, ir jis tiesiog užsirašo, ir tada sukuria knygą, žinai, pagal tavo pasakojimus. Ir sako, sukurtumėm tokią knygą, tau reikėtų ten ją reklamuoti, ir nu, man tas konceptas ne visai patiko, žinai, kadangi, pavyzdžiui, mano tėtis yra parašęs knygą, ir aš mačiau vaikystėje, žinai, kaip jisai rašė, žinai, ir tai buvo mano aplinkoj. Aš kažkaip galvoju, kad aš visą laiką parašysiu tą knygą, tik galvoju, kad reikia daugiau žilų plaukų tą padaryti. Bet jau turi. Bet keletą jau turiu, ir galvoju, žinai, kad pamačiau, kad žmonėms yra labai įdomu, jie kažkaip, nežinau, bent jau iš to feedbacko, domisi mano tą patirtimi, jiems atrodo tai naudinga, ir aš galvoju, great, tipo, dabar pardavęs verslą, aš turiu laiko tą daryti, ir man tai buvo puiki praktika, žinai, ne tik dėl to, nes finansiškai man šitas projektas niekad neatsipirktų, net jeigu tai ir būtų net jeigu ir jis būtų for profit, bet visas pelnas jisai keliauja labdarai. Ir apskritai, aš knygą bandysiu daryti kuo pigesnę, noriu tiesiog, kad kuo daugiau žmonių perskaityti. Tai, žinai, tai man tas nėra, aš iš to naudos kažkokios negaunu, apart to, kad aš pasižymiu savo, kad aš parašiau knygą, bet proceso eigoje aš supratau, kad aš įgaunu įgūdžių. Žinai, kad daugelis iš mūsų moka kalbėti, tai yra galbūt dėl to, kad mes turime daugiau tam praktikos, rašyti dėja ne, ir tos mintys, kurias tu užsirašai, kurios tau kristalizuojasi ant popieriaus ar ant kompiuterio ekrano, jos lieka visam. Jos, žinai, tampa daugiau tavo identiteto dalim. Todėl aš patarčiau kiekvienam kažkaip pradėti rašyti, nebūtinai ar išleisk knygą, ar neišleisk knygą, bet kažkokias mintis savo užsirašyti ir panašiai. Man tas labai padėjo, nes aš nebuvau rašytas, aš buvau daugiau kalbėtojas. Ir aš galvau, kad na, jeigu tu gali kalbėti, taigi tą patį gali ir užrašyti. Bet yra visiškai kitaip. Tai man užtruko, aš ir, žinai, ir ėmiausi kursus ir mokymus, kaip rašyti. Ir dabar esu vis tiek labai žemam levelį, bet esu labiau patenkintas negu prieš metus. Okei. Bet pas tave tokie įdomus karjeros šuoliai per visą gyvenimą. Tai tu buvai komentatorius, tada tu buvai didžėjus. Po didžėjaus tapai... Tu pradėjai internetinį tą projektą, berods, stebink LT. Jo. Žiūrėk, tai... Ir tada kriptovaliutas. Dabar rašytojas. Ne, aš nesu rašytojas. Aš manau, kad parašai knygą. Viskas, aš dar, pirma, neparašysiu knygą, bet aš, žinai, rašytojas. Tai čia, žinai, apsiriboti, lietuviai kažkaip mėgsta apsiriboti. Sakyti, va, aš esu ten vienos ryties kažkoks specialistas, bet viskas į tai sueina. Žinai, tai, kad aš komentavau, ar aš kad ten grojau, tai buvo mano uždarbis tiesiog. Žinai, kol aš studijavau, toks buvo mano uždarbis. Ai, paskui... vadybininkas vienoje restoranų buvo dar teisingai. Jo. Tai, žinai, tai, bet viskas sueina į pardavimus, viskas sueina į verslą ir, žinai, viskas sueina į tai, kad aš kaupiau savo kapitalą, kad galėčiau sukurti savo verslą ir, žinai, tai, sakai, vat, verslininkas skaitmeniniu verslu, žinai, e-teką kūriau.
advertising technology. Mm. Ir paskui, žinai, perinė į kriptovaliutas. Tas skirtumas nėra kažkoks milžiniškas šuolis, tai yra, žinai, vis tiek susijęs su verslu, susijęs su finansais, susijęs su technologijomis. Tai ir aš manau, nu, žinai, aš noriu tobulėti. Tai, žinai, o tas vat rašymas, jis nėra rašymas apie 50 Shades of Grey, žinai, 50 pilkų atspalvių, tai yra kažkas, ką aš išmanau. Tai, jo, aš nemanau, kad tai yra šuolė, aš manau, kad tai yra tiesiog kažkoks progresas, tikiuosi. Mhm. Kriptovaliutų pasaulis. Mhm. Kokios perspektyvos paprastam žmogui, o tokiam, kaip man galėtum pasakyti, vis dar apsimoka investuoti? Aš matai, niekada negaliu pasakyti, ar apsimoka investuoti, nes aš neturiu krištolinio rutulio ir... Niekas jo neturi. Niekas jo neturi, būtent. Ir niekas negali pasakyti jums. Ir jeigu jūs sako, vat būtinai pirk bitcoiną, žinai, tai tas žmogus yra, ko gero, nu, arba neatsakingas, arba šarlatanas, arba tiesiog nesuprantantis, kaip veikia rinkos. Turi pasimatuoti riziką, turi suprasti... Ir yra, kiekvienas žmogus turi savo situaciją, ne? Aš nežinau, kiek laisvų pinigų žmogus turi, aš nežinau, kada jam jų gali prireikti, koks yra jo rizikos apetitas. Kiekviena šita situacija yra labai asmeniška ir personalizuota. Pavyzdžiui, dėl to knygoje, aš kai rašau, aš nerašau, pirkit tą ir tą. Aš sakau, pasižiūrėkite į savo gyvenimą, pažiūrėkite į savo finansus, pažiūrėkite, ko jūs norite, iškelkite tikslų ir aš parodau sistemą, kaip tada nuspręsti pačiam, nes tik tais pats gali priimti tą sprendimą. Mm. Nes jeigu kažkas kitas už tave priims sprendimą, nu, kaip pavyzdys, aš tau sakau, Alfredai, dabar yra geras metas pirkti bitcoiną. Tu paimi, nusipirkite tą bitcoiną, nes aš tai pasakiau. Ir tu pamatai, kad sekant kitą dieną, kas yra būdinga bitcoinu, jisai nukrenta 10%. Ir, pavyzdžiui, tu ten įdedi 10 tūkstančių eurų ir nukrenta tau, žinai, per dieną praradai 1000 eurų. Mhm. Nemalonus jausmas. Ką tu darai? Tu realiai arba skambini man, ir jeigu aš būsiu geras, aš pakelsiu ir aš toliau konsultuosiu ir, žinai, prisimsiu tą atsakomybę. Bet tu iš esmės sakai, kad Justas man melavo. Tai yra bloga investicija, nes jį nukrito 10%. Kas atsitiko trumpam laikotarpį, niekas iš esmės nepasikeitė. Pasikeitė kaina, bet fundamentai, pats pagrindas nepasikeitė bitcoino. Mhm. Ir kadangi tu neturi tų žinių, kadangi tu neskaitai ir nesiki kriptovaliutų pasaulio ir nežinai, ir tas tavo inkaras, dėl ko tu nusipirkai, tas triggeris, dėl ko tu nusipirkai bitcoiną, buvau aš, o ne tu pats, tu supanikuosi ir parduosi. Ir tada kas atsitiks? Po savaitės ar po 2 savaičių bitcoinas ne tik atsistatys į tą pradinę kainą, bet jisai pašoks dar 10%, ir tu būtum uždirbęs 1000 eurų. Mm. Tai žinai, vat būtent aš sakau, kad kiekvienas žmogus turi pasistatyti savo tezę, savo suvokimą, kodėl jisai perka tam tikrą turto vienetą. Tau vienintelis patarimas, kurį aš galėčiau duoti, aš sakyčiau, pasižiūrėk į kompaniją dabar, gal tu žinosi geriau netgi pavadimą Endeavor, man atrodo vadinasi, ne? Po kurios skėčių yra UFC. Taip. Ji yra dabar viešai listinguojama, kiekvienas žmogus gali paimti ją ir nusipirkti. Tai Alfredai, tu pažinodamas UFC, pažinodamas tą verslą, tu gali perskaityti finansinę analizę geriau negu kitas eilinis žmogus ir turėti jau pranašumą. Tai vat aš būtent knygoje apie tai ir kalbu, kaip galima pasistatyti tą pranašumą iš tavo patirčių, kurios jau yra surinktos, ir taip turėti didesnį šansą pasipelnyti. Tai negarantuoja nieko, nes investicijose nėra garantijų, ir kuo didesnė graža, tuo didesnė rizika. Jie yra susituokę šitie du konceptai. Mhm. Tai va, tai aš labiau patarčiau tą. Įdomi mintis, klausyk, ir prie kriptovaliutos buvo šiek tiek sporto, iš sporto mes šiek tiek dingom, bet grįžkime gal prie jo šiek tiek, bet iš kitos pusės. Mačiau, pas Conoras McGregoras buvo įsikėlęs tavo nuotrauką. Apie ką tai buvo? Per daug į detalės, galbūt nelendant, aš per pažintį ir per tokį galbūt daugiau naglumą ir įžulumą, atsiprašau. Ir kūrybiškumą sugebėjo prie jo prieiti. Su juo mes susiderinom su jo vadybą susitikimą. Aš tiesiai šviesiai pasakiau, ką aš galiu duoti. Ir mes būtent, nu, žinai, ką aš galiu duoti tokiam kaip Conor McGregor. Žinai, labai norėjau jam patarti galbūt switch training camps. Žinai, kas aš toks, kad manęs įsiklausytų. Tai aš, žinai, sakau, aš nusimanau kriptovaliutose, aš galiu padėti. Ir aš su juo bendravau gal per kiek mes 3 kartus buvom susitikę, 15 minučių.
Bet su jo komanda iki šiol bendraujam ir bendraujam, aš sakau, detalių daug negaliu atskleisti, bet tai yra susijęs su kriptovaliutomis ir su jo įsitraukimu į tą investavimą. Mhm. Aš girdėjau, ką aš girdėjau? Mhm. Kad kažkokį girdėjau, irgi paveikslą ten, kaip tie NFT, NFT. NFT. Yeah. Tu jo NFT kursi? Vėlgi, aš sakau, nenorėčiau į detalės ten kažkokias lysti, nes bet tokios kalbos buvo, aš girdėjau visokių kalbų, aš girdėjau kalbų, kad Pikelis investavo į jo žaidimą, ten žinai, ten kažkokį tokių žmonės, aš nežinau, kaip jie prisigalvoja, kaip šitos išvestinės tokios idėjos gimsta, bet tas yra, nu, netiesa. Mm-hmm. Tai va, toks va tas bendravimas ir dabar, žinai, aš su juo asmeniškai nekontaktuoju, aš kontaktuoju su jo komanda ir ten, žinai, kai tu esi tokiam lygiai kaip jisai, nu, į šitas detalės jam, nu, jis nelenda. Mm-hmm. Tai va, tai toks vat, toks susitikimas. Taip pat mačiau kelias nuotraukas su Habibu. Aha. Ir berods Islamu. Aha, Islamu jokinga istorija. Kas nors su kriptovaliutu susiję toje vietoje? Mes šiek tiek kalbėjom su Habibu apie kriptovaliutumis, bet tai nėra kaip su Conoru, jokio business deal ir something like that, tipo... tai yra daugiau, buvo taip, kad mano draugas turi didelį medijos kanalą Dubai ir sako, aš gavau, sako, galimybę su Kabibu interviu, žinai, imti. Ir sako, bet tu geriau išmanai MMA ir aš kaip tik tuo metu buvau Dubai, sako, ar tu norėtum iš jo interviu paimti. Aš tai, fuck yeah, žinai, norėčiau susitikti. Tai, žodžiu, mums ten pažadėjo, kad bus apie 10 minučių ir aš ten klausimų daug turėjau ir taip va, viens one on one ir galų gale buvo ten 3 užbukinti žurnalistai, kaip ir, žinai, tie, nu, kurie ims interviu ir davė jisai vieną interviu Kabibas ir tada atėjo jo tas menedžeris. Rivzanas? Kaip? Rivzanas? Aha, jisai atėjo menedžeris, sako... Viskas, sako, mes nebedarysim, tipo kažkoks ten laikas spaudžia, sako, dabar media scrumas. Tai gavosi mums tik tais media scrumas, žinai. Ir galų gale po to, aš prie jo, prie to, kadangi aš jį atpažinau, pasigūglino šį vardą, pavardę to agento, sako, klausyk, ar galima dar pašnekėti ten su Kabibu, bla, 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 žinai. Nu ir nieko, tiesiog persimetėm keliais žodžiais apie... Angliškai? Apie kriptovaliutus. Jo, ir gerai. Aišku, jisai toksai mėgantis, palyginus su Conoru, Conoras tai labai gyvas. Jo tas akių kontaktas, kaip jisai bendrauja, atrodo, nu, jisai būna ten ir čia ir dabar. Mm. Ir, nu, toks labai mandagus Conoras buvo, wow, žinai, tai varsai, kiek jisai dėmesingas, mandagus, niekur neskubantis. O Kabibas kitoks buvo. Kabibas, žinai, thank you, žinai, toks, aš jam parodžiau savo Halloween'o nuotraukas, kaip aš persirengęs jo, žinai, thank you, brother, žinai. Ir, bet skubantis, aš nežinau, gal ten kažkas buvo. Nu, ir tada, žodžiu, ten toj pačioj salėj, buvo Makačevas su su to, kuris kovojo irgi Abu Dabyje ir laimėjo ten split decision ar decision. Tas, kuris su Conorui davė į Makaulę. A, Zuba yra. Zuba, jie. Tai ir sakau, o, sveiki, žinai, sakau, nusifotkinam, žinai. Ir pasveikinau aš ten tą Zubą, sakau, su kova laimėta, nelabai mandagus iš tikrųjų jisai pasirodė, bet aišku, gal, aš irgi nebūčiau mandagus, subaladotas visas veidas. Aš nepasakosiu istorijų, kurias mes su juo turėjome Tailande. Okay. Tai yra ne impedėtinės pokalbės. Ok, supratau. Gerai, bus įdomu. Ir aš tada, žinai, turėjau 2 proteino batonėlius savo rankoje, žinai, buvau nusipirkęs, žinai, mano mėgstamas užkandis. Ir Islamas sako, is this good, žinai, tos batonėlius. Aš toks iš mandagumo sakau, yeah, they're great, you wanna take one? Ir jis taip žiūri. Yes, paėmė pistą, būtų tos batonėlius, pasiėmė ir išėjo. Tai skolingas tu man, Islamui, 2 batonėlius, ateities čempionas. O, tai galėsi prašyti, kad gražintų tau paskui. Ne, žinok, manau, kad Dagestane skolų negražina. Arba kitaip jas gražina. Taip, wow. Nenorėtum gauti. Vau, wow. Valanda prabėgo ganėtinai greitai, jūs tai. Klausyk. Mes viskas tik valandą? Ne tik valandą, galim šiek tiek ilgiau, bet tiesiog valanda prabėgo labai greitai. Klausyk. Tai tą pirmą dalį gali atskirą podcastą daryti, iškirpti. Kas toliau tavo gyvenime? Tu žinau, kad skrendi atgal į Dubajų. Kodėl tave vis ten traukia? Aš ten gyvenu.
Tu ten gyveni? Man ten yra šilta, man ten patinka, ten man jau yra mano, aš įkūręs ten kompaniją su, turiu savo fondą, turiu ten jau ir draugų, aišku, Lietuvoje didžioji dalis mano draugų, bet kažkaip labai malonu, žinok, grįžti vasarą, nes visi tie draugai, su kurie, žinai, taip pat, tai, o, sveikas jis, tai einam ką nors nuveiksim, žinai. Kai tu grįžti tik tais 2 mėnesiams per metus, jie sako, ne, o, sveikas jūs. Sveikas jūs, tai susitinka, žinai, visi entuziastingai nori, žinai, nes žino, kad greitai išvažiuosi, tai aš kažkaip tokį tą balansą palaikau. Tam Dubai aš on-off jau 4 metai, taip jau full-time, tai beveik 2 metai gyvenu. Man ten patinka, ten yra kriptovaliutom labai dėsninga aplinka. Ir ką žinau, aš manau, kad aš dar tikrai ten gyvensiu kokią 10 metų. Net taip. Aš manau, gali būti, žinai, gyvenime visko gali būti. Aš einu ten, kur verslas mane pučia. Mm. O dabar, kai mano verslas skaitmeninis, aš galiu pasirinkti kokią noriu vietą. Tai man patinka šiluma, man patinka, žinai, Dubajus nėra tik tais ten glamūras ar ten dykuma, ten yra labai didelis tas diversity, žinai, ten yra ir žalumos, aišku, nebūtinai yra natūrali. Greičiausia, ne. Ir žinai, yra lietus. Yra ne tik prabangus restoranai kažkokie, bet yra paprastos vietos, yra ne tik kažkokie išpuikę žmonės prabangiais brandiniais drabužiais, bet yra ir paprastų protingų žmonių išsilavinusių. Ten yra hubas, kuris didėja, hubas, kuriame, žinai, yra labai daug jaunų žmonių, vienas jauniausių miestų pasaulyje. Ir ta, susisiekimas tas nėra, žinai, labai didelis. Mano vienas iš pretendentų irgi buvo gyventi Singapūras, bet į Singapūrą rasti skrydžių, kurie būtų, žinai, greitesni negu 16-18 valandų yra sąlyginai sunku. Arba tas pats, žinai, ta pati Amerika. O Dubajus iš esmės gali rasti skrydžių už 7.5 valandos, 8 kartai 6 valandų tiesioginių skrydžių čarterinių yra. Mhm. Tai ne taip ir toli nuo tų namų šiais laikais. COVID testo tik tais reikia. Griežta tena? Aš patikra COVID testų, visumoje COVID situacija, kokia tenai yra. Taip, labai griežta ir labai gera valstybė yra Jungtiniai Arabų Emiratai, neturiu nieko blogo prieš juos pasakyti. Ne, nu kaip, jo, nu ten, žinai, jie galbūt tokį pasiėmė prieimą laisvesnį. Laisvesnė, nes aš mačiau, kad kaip tik liktais tu keliais istorija, kad ten einat iš shopping mall'o, toje pipurškė dezinfekcinių skysčių. Jo, buvo. Bet, nu, žiūrėk, nu, tai yra kiršas. Tai yra, žinai, nu, parodyti, kad tu būk galbūt toksai mentalinis perspėjimas, triggeris, kad, nu, tu būk sąmojingas dėl šitos pandemijos. Bet šiaip tai, nu ką, tai tiesiog visus pradėjo vakcinuoti, visi labai vakcinavosi, atvažiuojant reikia testo, vakcinacijos ir viskas, žinai. Ir jie buvo vieni pirmųjų, kurie pasakė, jeigu tu su testu atvažiuoji, dar čia prieš vakcinacijas, gali būti pas mus ir jokių problemų, žinai. Ir dėl to labai sukilo nekilnojamo turto kainos, kurios buvo kritime paskutinius 8 metus. Nes žmonės atvažiavo, jie turėjo visi tokią stigmą ir įsitikinimą, kad čia yra islamo valstybė, kad vakariečiams bus labai sunku gyventi, sunku pritapti, o iš tikrųjų daugiau negu 90% Dubai gyvenančių yra atvykėliai. Mm. Tai, žinai, tai tu nesijauti kažkoks svetimas, nes ten visi svetimi. Tai žmonės atvažiavo, pamatė, kad yra visiškai kitaip, kad ten moteris, kai kurios dažniausiai rusaitės arba ukrainietės, su alėjuotom kojom prekybos centruose vaikštus tokiais jonais, kad kartais pagalvosi, kad ten diržas. Mm. Ir sako, nu, čia ką, žinau, visai galima gyventi. Okay. Visai laisva, tai dėl to susipirko žmonės atvažiavo, susipirko nekilnojamą turtą ir tikrai atsigavimė yra Dubajus. Nes iš pradžių tai kirto per didžiausius sektorius, per avialinijas, per logistiką, per naftą, kaip naftos kainos buvo labai nukritusios. O dabar visai neblogai. Tai tie žmonės, kurie ten labai loja ir sako, čia butaforinis miestas, kuris sužlugs ten, kai nafta pasibaigs, tai nespankit, nes seniai yra diversifikuotas tas portfelis, žmonės yra investavę ir į tas pačias kriptovaliutas, ir į technologijas, ir į nekilnojamą turtą, ir į daugelį kitų ekonominių sektorių. Tai ten nėra tik tais priklausoma. Žiūrės, BVP, man atrodo, Jungtinių Arabų Emiratų sudaro naftą ir naftos produktai gal apie 3-4% dabar. Tik tiek. Okay. Ne Saudo Arabija. Ir ką matau, pastoviai keli, kiekvieną dieną pradėjai sportuoti. Teisingai, kiekvieną dieną.
Buvo, aš dariau tą challenge 100 dienų, kurį beje pasiekė labai daug žmonių, kas nėra protinga. Nes 100 dienų iš eilės sportuoti nėra protinga. Bet žmonės kažkaip tą pasiekė kaip charakterio ir nu, auginimą, kažkokį grūdinimą. Mhm. Tai aš tą dariau 100 dienų, dabar aš ne kasdieną sportuoju. Aš sportuoju maždaug 5 kartus per savaitę. Bet iš esmės, šiltame ore truputėlį geriau sportuoti. Visiškai kitaip. Visiškai. Sąnariai susitepę. Galų, nes ne šalą, žinai, grįžus namo. Ir, nors aš dabar vat, grįžau 7 dienom ir aš 5 iš tų 7 sportuoju, žinai, kad ir kalėdos, kad ir naujieji metai. Kažkaip tos tapo toksai įprotis. Ir, žinai, aš nesu ten kažkoks profesionalas, bet man tai yra meditacijos dalis, tapo toksai, nežinau, įprotis. Ir aš jaučiuosi sveikesnis, truputį numetęs svorio, ta kūno sandara šiek tiek tvirtesnė. Tai, jo. MMA tik tais norėčiau daugiau kažkaip pasivartyti. O kas pas tave, susakėsiu, pešių kažkas susitiko? Dėl to, nu, turiu tiesiog kažkaip įsivariau tokią, nemanau, kad čia didelė kažkokia ta trauma, tiesiog erzinant tas petys ir vat Tailandė raulinau BJJ truputį. Tai kažkas matyti, jisai atsipalaidavęs, ten net nelaužimo, toksai buvo skremblas, žinai, nu, taip po išsisukimas iš pozicijos, ar aš šrimpinau, man atrodo, ir man tada tas petys vėl, žinai, labai skaudžiai. Nu, tai. Jeigu nori, aš tu suderinsiu šiandien vizitą pas mūsų salės kineziterapeutą, greitas tu, bet jau žinosi, kas dėl ko to ir kas yra. Šiai būtų visai įdomu, aš turiu savo kineziterapeutą, jis man sako tiesiog jau senė, sako, darykis MRI. Ką daryti? MRI, magnetinį rezonansą. Jau tikrinu tave? Ne, bet reikės pasidaryti. Ja, tai aš va dabar, mat, kas liečia kovinį sportą, tokį dinaminį, žinai, tai aš truputį esu apleidęs būtent dėl šitų dalykų galvo, gal, žinai, taip, tas senas metodas gydytojų daug pailsinti ir palsės ir sugis, gal suveiks, nežinau. Dažniausiai ne. Dažniausiai ne, dažniausiai eini pas kineziterapeutą. Jeigu reikia, darai MRI ir gydaisi reabilituojasi. Kaip nors, ne jaunin, Alfredai, jau prieš, matai, prieš 15 metų beveik tave su tas triukytė mačiau, dabar vat, kaip patobulėjęs žmogus. O kaip tu patobulėjęs? Nu tai jo, ką daryti, visiems reikia kažkaip, manau. Jei ne pirmin, tai atgal, tai jau geriau pirmin. Kokia laukiamiausia tavo kova šiais metais, ko labiausiai laukia? Antivakseriai prieš vakserius. Tai kas ten? Ne, nu, jokauju. Nu, šiaip įdomu stebėti, kaip žmonės iš abiejų pusių išprotėja, žinai. Tai aš daugiau tokią stengiuosi politinį spektrą vidurį pasirinkti. Bet jeigu kalbant apie MMA kovas, tai aš noriu pamatyti galbūt kuo daugiau kovojantį Islamą Makčiavą. Aš noriu pamatyti, ar iš tikrųjų tas hype'as yra tiesa. Aš noriu pamatyti, aišku, aš nežinau, ar dabar įvyks, ne, bet Engano prieš Geiną. Tai bus jau vasario mėnesį. Jo. Didelė kova. Didelė kova, aš manau daug, ir jis įsivaizduok, jeigu Engano gauna. Tai, tai Enga, UFC labiau tegu meldžiasi, kad Engano gauna. Tai jo, nes jis nori išeiti. Jis nori išeiti, o jeigu Engano laimi, tai labai negerai. Būtų ir jo kontraktas baigėsi, ir jis tada kaip čempionas išėjo. Čia būtų pirmą kartą istorijoje tas dalykas. Ne pirmą kartą istorijoje, bet naujoje istorijoje pirmą kartą. Okay. Randy Couture'as yra išėjęs su čempionų diržu, BJ Penn'as yra išėjęs su čempionų diržu savo laiku. Yra šita. Patas Miletičius, čia metų Hjuso treneris. Aš žinau, ką. Jisai laimėjo diržą, kovojo lokaliniam, neatsimenu, biros Detroito kažkam turnyre ir nuo vietinio kovotojo pasigavo malkų. Nu, viską būna. O Randy Couture, žinai ką, Randy Couture'as laimėjo UFC diržą. Jis Affliction'ą išėjo tada, ne? Ne. Jis čia anksčiau. Čia gerokai anksčiau, čia prieš Affliction'ą tai buvo. Okay. Jis iš Rings organizaciją išėjo kovot. Ir su mum Lietuvoje labai gerai pažįstamu Michailu Iliuchinu kovojo. Ir Iliuchinas berods, taip ne, jį Valentinas Overeimas pagavo ant giliotino smaugimo. Nu ir kažkaip jį užla... Ne, turbūt irgi pasmaugė, aš galvoju, irgi pasmaugė Iliuchinas. Wow. Nu, matai, čia tas sportas, jis tai toks MMA nenuspėjama. Matai, taisyklės dar kitokios rinkse. Negalimi partneriai smūgiai, negalima sulkų, nes ringas, jis limituoja imtinių visą žaidimą, kurį Randy Couture'as spaudžia, kontroliuoja, dominuoja. Nu, o labai, kas kovos tu lauki labiausiai? Turbūt irgi Cyril Gano prieš Engano. Visur yra istorija. Kad jie buvo sparingo partneriai, draugai, ne? Kitas momentas, Fernandas paėmė... Jis paėmė iš gatvės žmogų. Ir jis paliko tada jį. Ir jis paliko jį. Taip, bet aišku, ten istorija netokia.
Ne, nu, tai, taip norėtųsi matyti tą istoriją žmonėm. Abudu jie ganėtinai arogantiški žmonės. Tikiuosi, Fernandas nepamatys to. Bet jie būtų tokie, nu, jį ganėtinai didelį ego turinti žmonės. Ir kai susitinka du didelį ego turinti žmonės, dažniausiai kyla kažkoks konfliktas dėl kažkotais. Cirilas Ganas visiškai netoks. Ramus, paprastas toks, visiškai sulaikyta, idealus vat, kovotojo reprezentuojantis žmogus, koks galėtų būti, iš tiesų yra Cirilas Ganas. Stilistika labai smarkiai skiriasi šitų žmonių. Labai smarkiai skiriasi. Jeigu vienas yra agresyvus power puncheris, netechniškas, ganėtinai netechniškas yra iš tiesų Engano ir jo smūgiai ganėtinai netechniški, tiesiog jų jėga yra nežmogiškai didelė, nesupras iš kur. Dažniausiai žmonės turi, nežinau, didelį platų užpakalį, kurie turi, grubiai sakant, žmonės turi turėti didelį užpakalį, kad turėtų nokauto jėgą. Jo atveju jis, tarkim, bet kuris bokso treneris pirmoji treniruoti tau sakys, suk dubenį, kad kai smūgiuoju šoninį smūgį. Jeigu jūs matėt pilną amplitudę Enganų išmušant šoninį, atsiūskit man video, nes aš nelabai mačiau šitų momentų. Bet jis turi Dievo dovanotą jėgą. Tiesiog Dievo dovanotą jėgą. Ganas yra super techniškas, geriausiai turbūt judantis sunkio svoris, kokio aš esu gyvenime matęs. Jo atstumo jutimas, jo protingumas, jo psichologijo kovos metu, ypatingai prieš Dereką Liusį, jinai buvo wow. Derekas tik tais norėdavo padaryti kažkokią ataką, tik pradėdavo galvoti apie kažkokią ataką. Ganas jį pagazindavo, Liusio sustoja, tada kontrataką savo padaro. Tai buvo tiesiog iš paveiksliuko viskas, kas buvo kovoje prieš Dereką Liusį. Ir čia mes matome tą du tokių, nors ir jie treniruočiai patiniai, bet jie du tokie pliusas ir minusas magneto. Nes vienas super techniškas, super protingas kovotojas, turintis nokauto jėgą, bet neturintis tokios didelės nokauto jėgos, o kitas yra brutalus mušėjas. Biškiai supratingėjas tiesa su metais, daug protingiau kovoja negu anksčiau, bet vis tiek ta riba tarp jų labai ryški šitoje vietoje. Bet aš užduodu vieną klausimą toj kovoje. Kas bus, jeigu Ganas pargriaus Enganų? Ir Ganas gali griauti Enganų. Ir Ganas yra, tarkim, lyginant su Stipe Miočičiu, pirmoji kovoje, yra daug fiziškai stipresnis. Jis bus matas. Greičiausia, tai bus fiziškai stipriausias žmogus, prieš kurį Enganų yra kovojęs. Pagalvokim. Bus įdomu. Neturės fiziškai stipresnio varžovo, aš manau. Nemanau, nu, bent, žinai, labai kiek jisai turi gal 10 kovų jo apskritai MMA, žinai, tai sunku dar žiūrėti, bet, nu, kai žiūri žmogaus kūno kompoziciją, matosi, kad ten vienas raumo, žinai, kad jisai yra pakankamai didelis ir taip pat tas labiausiai ir stebina, kaip jisai sugeba judėti, žinai, jisai juda kaip, nežinau, nu, kaip light heavyweightas, gal netgi kaip middleweightas, žinai. Kaip middleweightas. Tai tas, o šiaip tik ką žinau, nu, aš tikiuosi, MMA vat tuo sportas ir gražus, kad kiekvienais metais kažkas įvyksta ir narve, ir už jo ribų, ir kažkas įspūdingo, ir kažkas, ko nepagalvotum, žinai, kad ir pati ten paskutinė Nunes kova, žinai. Wow. Jo, žinai, nu, nepagalvotum, žinai, apie tuos dalykus. Aš tai ką, nu, noriu galbūt vieno, gal jeigu kalėdų senelis gali man MMA kokį nors atnešti dovanėlę, tai aš norėčiau, kad John Jonesas grįžtų ir gautų malkų nuo ko nors. Tai aš būčiau patenkintas, būtų geri MMA metai man. Bet jis ir turėtų jau grįžti po truputį, bet jau kiek metų nekovojo? Jau... Fuck that guy. Žinok, nu, aš neheitinu, aš dažniausiai neheitinu ir aš, nu, stengiuosi neheitinti iš principo. Bet aš negaliu neheitinti žmogaus, kuris neturi jokių vertybių ir kuris yra, nu, tiesiog šiukšlė, man atrodo. Nu, ta prasme, nuostabus, dievo apdovanotas kovotojas, nes, tipo, žinai, pasižiūri jį, gal ten jis nėra kažkoks athletic freak, žinai, bet, nu, puikiai sudėtas, aišku, bet žmogus, kuris turi tokią hand-to-eye coordination, kuris turi, žinai, tokį IQ kovos, žinai, ant kiek tu gali būti protingas kovotojas ir už narvo būti absoliutus debilas, žinai, tai... Nežinau, tiesiog man atrodo, reikia jį pamiršti ir galbūt, žinai, nu, aš būsiu fanboys ir esu gal kažkiek šališka šitoje vietoje, bet tikimybės vis mažėja gal, bet, nu, aš labai norėčiau, kad Conoras sugrįžtų, ne tik dėl jo pačio, bet ir sportas yra geresnis su juo. Geresnis? Geresnis, nes... Purvinesnis biškiai.
Ne, aš apie tai, kad... Aš nežinau, tau tai turėtų tiesiog, tu turėtum norėti to dalyko, nes žmonės labiau domisi tuo sportu. Tu esi atėjęs pačioj pradžioj. Praktiškai Lietuvos, kas liečia tą tikrą sportinį MMA, tu esi vienas iš pradininkų ir tau turėtų norėtis, kad būtų daugiau entuziastingų jaunuolių tavo verslo su to susijęs, žinai, kad žmonės atvirai, domėtųsi. Atvirai, jūs tai su žmonių lankomumu sporto klubuose Lietuvoje, kovinio sporto klubuose, Conoras visiškai nėra susijęs. Nu, tavars, aš prieštarauju. Bet tu geriau žinai. Aš matau tai iš savo... Pakeis mano nuomonę. Change my mind. aš mačiau tai viską. Vienintelis momentas, kada Conor buvo didžiausios kovos, nu, iš esmės, didžiausio kovo buvo prieš Mayweather'į, nebuvo didesnio susidomėjimo, negu šiaip reguliaruoju metu. Nebuvo. Buvo didesnis susidomėjimas tarp paprastų žmonių ir... Buvo pas mane pas patį akimirkos, tai buvo vienintelė akimirka turbūt gyvenime ever, kai aš savaitės tarpėje girdėdavau kalbas apie tą kovą kažkur, tai ten iki, prie iki kasos, ten, nežinau, kavinėje kažkur, ir ten, aš, o, vieną gerą istoriją turiu papasakoti šitoj vietoj, aš su vienam vakarėlėje, ir žmonės, typical, used to be not anymore. Dabar aš tave ekspozinsiu. Ne, to nesakyk. Vytai, karpyk šitą. Dabar aš tave ekspozinsiu dviejose vietose. Viena vieta, kur aš prisimenu, nežinau, prieš čia 10 metų kokią. Aš grojau klube ir tu išjungiai muziką. Negirtas, gal šiaip linksmas. Linksmas. Bet palauk, kitą papasakos, kuris visai nesnei buvo. Per mano gimtadienį šiais metais... Mes einam, ateinam į Aną Mešą ir aš galvoju, žinai, aš noriu, kad visiems būtų linksma, mano draugams, kad būtų gerai ir aš kažkaip rūpinuosi, aš galvoju, blemba, nu, tipo, yra čia pas mane visi daugiau mažiau vieni kitus pažįsta, Alfredas galbūt, nu, nelabai pažįsta mano draugus, aš galvoju, ar nebus jam liūdna, ir aš žiūriu, iešku, kur Alfredas žiūriu, ir jis visiškai man po kairę. Ir prie jo, tipo, dvi žavios panelės tiesiog tverkina, žinai, nu, tipo prisitrynusios, tai gyvenimas gražus. Nu, būdavo visko, nu, būdavo visko. Būdavo, čia buvo prieš 3 mėnesius. Nu, gerai. O, plauk, bet tu man numušė temą. Išmušiau, oi, kaip išmušiau. Apie ką aš norėjau atsakyti iš vis. Tai gal ties tenat, a? Ai, jūs tai, gerai, tvarkoju, praėjo... Valanda ir 26 minutės, buvo malonu matyti tave. Man taip pat malonu. Ir pakviesim tave, kai išleisi knygą. Vėl. Ir gerai. Gal aptarsime tas didžiasias kovas, kurios įvyks. Super, aš noriu labai pagirti tave už production'o lygį, už tai, kad tu darai šitą podcastą ir galbūt tas podcastas yra tokios formos, kur daugelis bando daryti, bet ne visiems išeina. Vadinasi, bando daryti visiškai laisvų stiliumi, negalvodami apie kažkokias temas, nes įruošdami ten per daug tiesiog tokį pokalbį mes turėtumėm šiaip susitikę pietų. Bet noriu gal tuo pačiu ir atsiprašyti žmonių, kurie atėjo čia paklausyti, kaip dažniausiai aš kalbu ten apie motivaciją, ar ten apie verslą, ar panašiai, ir tie, kad tiek buvo daug skirta MMA, bet kaip sakoma, double champ, does whatever he wants, ir apologizes for nothing. Ne, jeigu rimtai, tai... Jeigu nori, gali pasakyti trumpą motivacinę kalbą gal žmonėm. Aš manau, jau pasakiau. Pasakiau, kad klube, dabar ne aš turėčiau pasakyti, tu turėtum pasakyti, nes žduot paslaptį, kaip daryti, kad klube prieitų iš karto dvi merginos ir tvarkintų prie tavęs. Ir žavės merginos. Tai aš tokių galių neturiu, tai aš ir negaliu pamotyvuoti, jau geriau tu pamotyvuotum. Bet jeigu rimčiau, tai sakau, tai sorry, ne MMA fanam, o MMA fanam, man atrodo, buvo labai įdomu. Gal kitą kartą padarysim daugiau, kas susiję su verslu ar whatever. O gal ir ne. Gerai, ačiū jūs, tai iki. Na, taip pat. Sako, ačiū jūs, tai aš sakau, man taip pat, what the fuck.